Kaip susitvarkiai su jauduliu? Iš tikrųjų sunkiai sekęs. Bet į pačią pabaigą, kai jau artėjo išbėgimas aikštelę, visą palengvėjo, nu ir jau darėjai tą jau senai. Jau būna įprasta diena realiai, kai jau aikštelė. Antanas Sireika priejo po finalo, kai jau laimėjot ir kažką pakuždėjo jausti. Gal pakvietė į komandą? Taip, kvietė. Nežinau, ar rimtai kalbėjo. Palinkėjo sėkmės, padėkojo už gerą pasirodymą. Jo, kažkur 2 savaitės iki renginio patyriau traumą. Tad teko 2 savaites beveik nestreniruoti, tik tai užsiimt atsigavimui, pratimais visokiais. Nu, žodžiu, treniruotis neteko beveik 2 savaitės. Nu, bet jau kas, koks įdirbis buvo padarytas per eilę metų, kas išliko, įgūdžiai yra įgūdžiai. Ir kažkur per vidurį, šiandien antram raunde, vėl pasijautė, bet adrenalinas, žinot, daro savo. Tai pavyko per skausmus padaryti tai, ką norėjau. Realiai nesitikėjau, kad pasipriešinimas toks bus. Aronas irgi labai gerai, sakant, pasiruošęs buvo, turbūt, treniravosi, matosi. Per žmonės šoko. Galvau, kad nebus tokių dėjimų per žmonės. Klydai, aiškiai. Bet kai yra konkurentai panašaus lygio, tai dar daugiau už savęs išpešė.